skrendam į Pukalpą, praėjom patikrą. Norėjau parodyti naujas Limos oro uostas, kokius turi kietus skanavimo mašinas, formos kaip lėktuvo variklis. Už mano nugaros kambo varlė verda stebuklingą nuovirą. Išlipom iš lėktuvo Pukalpoje ir plius 31. Mus pasitiko taksi vairuotojas. Čia yra kitas pasaulis, yra tuktukai, kaip Indijoje panašiai. Lipom į tuktuką, važiuojam į savo raus kampelį. Štai atvykom į savo paslėptą rojų. Įėjimas labiau taip, kaip į kalėjimą. Bet pažiūrėkit, kas atsiveria viduje. Dabar esame nuostabiam kurortiniam resorte, kurią surado mano draugai Olandai prieš keletą metų. Ir mes čia prieš dietą smagiai leidžiame laiką. Nes čia žalia, gražu, ramu palyginus su visa kita Pukalpa, skaniai maitina ir mes tiesiog sau leidžiam čia pasisemti jėgų, nes jau už kelių dienų mūsų laukia daug iššūkiai. Reikės badauti, daug valytis, vemti, haikinti per džiunglės ir taip toliau. Bet apie visą tai kitose pasidalinimuose. Nuo vasario 5 iki 23 aš būsiu offline, tai ten tik tai galėsiu filmuoti ir kaupti video, o išlindęs iš džiunglių galėsiu juos pradėti postinti. Tai va, o dabar pasižiūrėkit, kaip mes čia gerai leidžiam laiką. Kuo man dar patinka šitas resortas, kad čia yra meniu dieta. Va, štai, žiūrėkit. Tai yra specialus meniu žmonėms, kurie atvyko į ayahuaskos patirtis. Tai yra visi patiekalai, be tų dalykų, kurių nerekomenduojame prieš ayahuaską. Tai raudonos mėsos, be druskos, be čili pipirų, be kiaulienos ir be alkoholio. Kažką tai užsisakysiu. Sriubytė. Yummy, yummy.